Kur slepiasi didžiausi Lietuvos vatnikai parsidavę Baltarusijai ir Rusijai? Be abejo, Monte Karle, be abejo, Monake jie sėdi, ilsisi, geria kapučino ir siuntinėja skundus į jungtinės tautas prieš Lietuvą dėl paminklų. Kai kurie vat klausia, Lietuvos visokiausi fašistai, kodėl aš negyvenu Rusijoje? Vat negyvenu. Ką aš padarysiu, negyvenu. Vat Monte Karle gyvenu. Žiūrėkit, žmonės. Šiandien išsiunčiau nuostabiausią savo atsiliepimą į Karolinos Bubnytės nusišnekėjimus apie paminklus, tuos sovietinius paminklus kapinėse, kur Lietuva nukėlė, kur jungtinės tautos uždraudė Lietuvai nukelt. Kol jie neįsigilins į klausimą, ir Lietuva pažeidė jungtinių tautų nurodymą ir nukėlė. Ir kaip aiškino Šimašius, jungtinių tautų organizacijoj sėdi siaurakiai ir juodaodžiai. Ir tą patį Žalimas dar patvirtino, ir Kuris. Ir kadangi jie tenai siaurakiai ir juodaodžiai, jie gina sovietinius paminklus Vilniuje. Aš be abejo tuos visus jų pasisakymus išsiunčiau į jungtinės tautas, nu kad jungtinės tautos žinotų, kad jie juodaodžiai ir siaurakiai, ir gal jie pasikeis tada. Nu, jie pradės elgtis kaip baltieji. Taip, taigi vienas iš svarbiausių mano smūgių Lietuvai vis dėlto yra tai, kad Lietuva neįvykdė jungtinių tautų draudimo ir nukėlė. Ir vadinas, aš dabar prašau, kad įpareigotų Lietuvą atstatyt viską, kaip buvo atstatyt. Dabar ką sako Karolina Bubnytė? Jinai, labai žinot ką, man patinka, kad ji tokia durna ir kad ji ten yra. Iš tikrųjų labai gerai, kai Lietuvai atstovauja jungtinėse tautose, pati durniausia lietuvė, turbūt jį laimėjo konkursą. Žinot, kaip yra Miss Lietuva, kur renka gražiausią lietuvaitę. Tai turbūt buvo konservatorių tenai Landsbergių klanas tas padarė konkursą durniausia lietuvė. Ir Karolina Bubnytė be abejo laimėjo šitą konkursą ir dėl to pradėjo atstovauti Lietuvai jungtinių tautų organizacijoje. Dabar žiūrėkit, ką mes, dėl ko mes ginčiamės? Mes ginčiamės dėl esminių dalykų. Aš pavyzdžiui fokusą dedu į svarbiausius dalykus. Nu taip, tie paminklai tai yra rusų kultūros dalis. Rusai nugalėjo antrajame pasaulinėme kare, 20 milijonų rusų žuvo tame kare. Ir tai dėl to jų sąmonė, tai yra labai toksai sunkus karas, kur labai labai jiem labai reikėjo laimėti. Žydų laimėjo tik tai 6 milijonai, žuvo 6 milijonai šitame kare, bet suprantat, 6 milijonai mažai tautai kaip žydai, tai yra labai daug. Rusam 20 milijonų daug, bet ne taip tragiška kaip žydam. Tai dėl to ir žydų, ir rusų kultūroje tas pergalė antrajame pasaulinėme kare yra labai svarbi. Dėl to aš ir sakau, kad tai yra rusų kultūros dalis tas paminklas ir dėl to jo negalima buvo liest. Bet Karolina Bubnytė, ji tokia dūra, ji visą laik kalba apie viską. Vat kiekvienoj mano byloj, kiek aš turiu apie 20 šiuo metu, ji kalba apie visas kitas 19, suprantat? Ir tas man labai nepatinka, dėl to, kad man reikia bylinėtis kiekvienoj byloj dėl kitų 20 taip pat. Plius kiekvienoj byloj ji dar ten sako, kad Stanislovas Tomas ne advokatas, jis negali rašyti. Visų pirma, advokatas, dėl to, kad Rusijos teisingumo ministerijoje yra parašyta, kad advokatas ir viskas. Gal aš taip, tarkim, sumokėjau kyšį teisingumo ministrui Rusijos. Blėt, aš jo nemačiau. Aš net nežinau, kas Rusijai teisingumo ministras šiuo metu, bet tarkim sumokėjau. Koks skirtumas? Nu taip, sumokėjau. Nu viskas. Klausimas uždarytas. Dabar Karolina Bubnytė, jeigu ji turi įrodymų, kad aš sumokėjau kyšį ten ministrui Rusijos teisingumo, kad tapčiau Rusijos advokatu, ji tegul parašo skundą į Rusijos prokuratūrą ir eina nachui. Nu suprantu,
Tokia durna boba, ji, kodėl aš apie tai šneku dabar? Todėl, kad jį iš naujo apie tai rašo jungtiniam tautom ir man iš naujo reikia kažką atsakyti. Ašgi turiu kažką atsakyti, kai aš galiu. Jungtinėse tautose aš visada galiu atsakyti. Lietuvos šudasklaidoj, ten 15 minučių, Delfis, Lietuvos rytas, ten aš negaliu atsakyti. Ten kitokios taisyklės. Ten ne jungtinės tautos, tai va. Žiūrėkit, ir ką mes šnekam, tai kad jie nukėlė tas stelas ir turi dabar atstatyti, nu ir ką, nu ir bus išlaidų, apmokėt mano paslaugas. Tarp kitko, šitą bylą dėl paminklų ją apmokėjo ne Rusijos vyriausybė, ją apmokėjo privatus rėmėjai ir aš dar kartą noriu padėkoti tam žmogui, kuris nutarė įkišt šitą kirvį Lietuvai į užpakalį ir jį pasukt. Labai džiugu. Be abejo, visi žmonės, kurie dalyvauja byloj, jie taip pat dėkoja šitam žmogui. Kazimiras Juraitis dalyvavo byloj, bet po to, va dabar Jungtinės tautos nutarė apsaugot Kazimirą Juraitį nuo persikėjimo ir dėl to dabar paslėpė jo vardą ir pavardę, dabar tenai jis yra, užsleptas raidėm. Nu, bet šito niekam nesakykit, kad nieks nesuprastų, nes tos raidės JK, kad vat nieks nesuprastų ir kad Lietuva nebandytų susidoroti su Kazimiru Juraičiu. Kazimiras Juraitis gavo jau baudą, reiškia, ten 240 eurų už tai, kad jis bandė nuplėšti šitą šiukšlių maišą nuo vieno iš paminklų. Ir, nu, tai dabar mes prašom, kad Jungtinės tautos anuliuotų tą baudą ir plus, kad ten imtųsi apsaugos priemonių dėl Lietuvos persikėjimų, nes Lietuva persikėja visą laiką žmogaus teisių gynėjus, va tokius kaip, kaip aš, kaip ekspertai, kaip Kazimiras. Taip, tai Bubnytė, reiškia, po to, kai papasakojo, kaip aš, koks aš blogas žmogus ir neadvokatas Lietuvoje, dėl to neadvokatas niekur. Nu, žiūrėkit, aš sėdžiu dabar Monake, Monte Carle. Kam man būt Lietuvos advokatu? Vat, ko, kam? Kam? Kokia prasmė? Kokia, aš nematau. Tai, nu, moteris yra dūra totali. Nu, kokia man prasmė būti Lietuvos advokatu, jeigu aš Lietuvoje negyvenu, nebūnu, nepatinka man. Vat, Monte Carle, gal reikia kelt klausimą, kodėl aš ne advokatas Monake. Vat, aš dabar sėdžiu Monake, kodėl aš Monake ne advokatas. Toks klausimas būtų logiškesnis, nes aš vat Monake būnu dažnai, visada, o Lietuvoje niekada. Žiūrėkit, dabar einam toliau. Reiškia, jinai labai žiauriai prisikabino prie reiškia, rusų mažumos ir sako, kad rusų mažuma labai, reiškia, labai gerai gyvena Lietuvoje. Nu, tai aš papasakau, kad jie pervadino rusų dramos teatrą, kad jie Maskvos namus greuna. Tai be abejo yra, nu tai yra diskriminacija rusų, yra tas Lietuvoj. Po to mes ginčiamės biškį dėl to, ar tie paminklai turi sovietinių simbolių. Ir kas yra įdomu, tie paminklai sovietiniai kapinėse, Antakalnio, kurie yra buvo pastatyti, kada 84 metais, dar prieš Gorbačiovą, jie neturi kūjo ir pjautuvo, jie neturi žvaigždės sovietinės, ten nėra sovietinio herbo. Ir tai mane nustebino, nes aš tai sakyčiau, kad tokiam objekte galėtų būti tokie simboliai, bet jų nėra, suprantat, jų nėra. Ir tai reiškia, kad nu, tai iš tikrųjų yra paminklas ne Sovietų sąjungai, o būtent 3000, 200 sovietų kareivių, kurie žuvo šitame kare, norėdami padovanot Lietuvai Vilnių ir Klaipėdą, nes mes turim nepamiršto dalyko, kad toksai buvo geras žmogus Josifas Stalinas, jis padovanojo Lietuvai Vilnių ir Klaipėdą. Ir kaip buvo,
Vilniečiai tuo metu, tarp vilniečių, tik tai 2 procentai buvo lietuviai. Visi kiti buvo lenkai, baltarusiai, žydai. Ir jie nenorėjo į Lietuvą. Jie visiškai nenorėjo į Lietuvą. Po to Klaipėdoj tuo metu dauguma gyventojų, apie 70 procentų, buvo vokiečiai ir jie nenorėjo tikrai į Lietuvą. Ir apie 30 procentų buvo lietuvininkai. Tai vat tie lietuvininkai Klaipėdos, jie taip pat nenorėjo. Jie sakė, kad jie yra kita tauta, jie ne lietuviai, jie lietuvininkai. Ir suprantat, tai buvo Stalino sprendimas, jis pasakė, kad šitie lietuviai, vėlniop, jūs lietuvininkai. Visi lietuvininkai yra lietuviai ir tai buvo Stalino sprendimas. Ir jis privertė lietuvininkus tapti lietuviais prieš jų valią. Nu, jie turėjo ten turbūt savo tarmę kažkokią tais laikais, dabar ta tarmė matyt yra išnykus, matyt ten buvo kažkoks mišinukas tarp prūsų kalbos išnykusios ir matyt žemaičių, bet kažkas tokio. Tai, bet jie nevadino save lietuviais, jie būtent vartojo savoką lietuvininkai, kad atskirtų save nuo lietuvių, kurie ten Lietuvoj, prie kurių jie nenori, tikrai Stalinas. Tai aš šitą priminiau, be abejo, Bubnytei priminiau dabar šitame rašte, kur išsiunčiau, nu, kad du miestus, nuostabius miestus, padovanojo Lietuvai Stalinas. Smetona norėjo šitų miestų ir būtent todėl Smetona pasirašė tą sutartį su Stalinu, kad Stalinas naudotųsi Lietuvos teritoriją, kad įvestų savo kariuomenę į Lietuvą. Tai buvo žaidimas truputį pavojingas, bet Smetona jį žaidė. Smetona galėjo nežaisti šito žaidimo. Po to, kai Stalinas įvedė kariuomenę į Lietuvą, Smetona galėjo priešintis, bet jis nesipriešino. Nu, vadinas, nu, kaip tai, teisiškai tai atrodo idealiai. Nu, aš nematau čia jokių problemų teisiškai. Morališkai taip, ten Stalinas, ajajai. Smetona galvojo, kad duos Klaipėdą ir Vilnių ir nieko neprašys. Nu, taip, o paprašė. Po to Bubnytė tenai labai akcentuoja, kad kai Stalinas okupavo Lietuvą, rinkimai buvo surinkti į Lietuvos liaudies Seimą ir ten dalyvavo tik tai komunistai tuose rinkimuose. Nu, tai ten dalyvavo tik tai komunistai, bet iki to visose rinkimuose Lietuvoje dalyvavo tik tai Smetona. Tai, suprantat, nebuvo demokratijos Lietuvoje iki Stalino, nu ir po Stalino taip pat nebuvo tos demokratijos. Taip, bet nereikia idealizuoti Smetonos režimą, nes tūkstančiai lietuvių buvo kalėjimuose, nes, kaip mes žinom, Smetona paėmė valdžią karinio perversmo būdu, uždraudė visas politinės partijas, sušaudė politinių partijų pirmininkus, opozicijos pirmininkus ir apie 1000 lietuvių laikė kalėjimuose dėl to, kad jie ten nenorėjo, kad Smetona būtų prezidentu. Ir Smetonos nieks nerinko, jis atėjo į valdžią su ginklu. Tai va, ir Bubnytė daug vardina tenai Sovietų Sąjungos nusikaltimus. Ir tai yra nusikaltimai, ir tai yra Stalino nusikaltimai. Problema yra ta, kad Bubnytė nesugebėjo įvardinti ne vieno nusikaltimo, kuris būtų padarytas po Stalino mirties. Suprantat? Visi šitie nusikaltimai juos padarė Stalinas. O iki Stalino buvo toksai Vladimiras Leninas. Tai apie Vladimirą Leniną, aš manau, kad reikėtų jam Lietuvoj turėti bent vieną paminklą Vilniuje, dėl to, kad Vladimiras Leninas pirmasis pripažino Lietuvos nepriklausomybę. Vat suprantat, susirinko šitie vat klubas, 18 metais tenai vasario 16 dieną ir tas vat klubas, nu, šiuolaikinė kalba tai yra klubas, jie tenai rūkė cigaras ir nutarė paskelbti Lietuvos nepriklausomybę. Kur jų buvo problema, kad nieks jų nepripažino? Suprantat, nieks jų nepripažino. Ir jiem reikėjo, labai reikėjo, Lietuvai labai reikėjo, kad kažkas juos pripažintų. Ir pirmasis, kas juos pripažino, buvo Vladimiras Leninas. Tai vat suprantat, vat toks buvo Lenino požiūris, taip, Leninas juos pripažino ir tada, kai tu jau turi, nu, tokio rimto žaidėjo kaip Leninas pripažinimo, Sovietų Rusijos pripažinimą, tu jau tikrai gali sakyti, kad tu esi valstybė, kad, nu, vat kažkas tave pripažino, kad tu esi. Ir nuo to, iš tikrųjų, ir prasideda Lietuvos nepriklausomybė, nuo Lenino pripažinimo, nes be Lenino pripažinimo jūs esat
šūdas kažkoks, girtuoklių būrelis. O ne valstybė. Nu tai, be abejo, jie ten susirinko, rūkė ten cigaras, gėrė alų ir, nu, bet jie viskas, jie ta Lietuvos taryba, tai ne vyriausybė. Bet kai Leninas pripažįsta, tai taip, jau kitas reikalas. Tai va, o po to atėjo Stalinas, tas blogas žmogus, bet po Stalino, vat, kur yra durnumas Bubnytės, aš sakau, parodyk bent vieną nusikaltimą, kurį Sovietų Sąjunga padarytų po Stalino mirties. Ir mes žinom, kad po Stalino mirties visi jo ministrai, kurie darė tuos nusikaltimus, vežė, šaudė lietuvius, jie visi buvo nuteisti mirties bausme. Sovietų Sąjungos aukščiausiasis teismas juos nuteisė mirties bausme. Ir jie buvo sušaudyti Sovietų Sąjungoje. Vienintelis tenai Bubnytė bando kažką ten kalbėti apie Medininkų šitą postą, kur ten Omonas rusų ten atseit, kaip jai atrodo sušaudė ten tuos Lietuvos muitininkus. Žiūrėkit, 91 metai. Jūs suprantat, kad Lietuva dar negavo pilnos nepriklausomybės. Sėdė kažkokie dėdai su automatais, lietuviai, taip, lietuviai su automatais ir vaidina muitinę. Ką turėtų daryti policija? Nu, va, žiūrėkit, nu, suprantat, nu tai aišku, kad aš nežinau, kaip ten buvo, aš neskaičiau tos bylos, bet aš suprantu, kad tai buvo adekvatus ir normalūs veiksmai. Policija, Omonas, Sovietų Sąjungos, nu jos bandė sulaikyti, nu ir matyt nušovė, nežinau, kaip buvo. Aš taip įsivaizduoju, kad taip ir buvo, bet žiūrėkit, Katalonija 2017 metais paskelbė nepriklausomybę nuo Ispanijos. Nu tai ką jūs galvojat, vat, yra miestas Lleida, vat, mieste Lleida katalonai pasodintų vat tokius pat 7 vyrus su automatais ir sakytų, čia muitinė mūsų. Nu tai ką jūs galvojat padarytų Ispanijos policija? Ispanijos policija padarytų su jais tą patį, ką padarė Omonas Medininkuose. Nu tai sušaudė visus. Nu, bandytų sulaikyti, bet kaip juos sulaikysi, jeigu jie turi automatus? Nu tai dėl to ir matyt juos ir sušaudė. Bet suprantat, kad tas pats būtų su katalonų muitinė. Po to dėl sausio 13 dienos. Visų pirma, Bubnytė turėtų paminėti, kai rašo apie sausio 13 tragediją, be abejo, tai yra tragedija, žuvo žmonės, ji turi parašyti, kad žuvo ir vienas sovietų kareivis, kurį nušovė iš šautuvo pagaminto 1938 metais. Nu, tai yra kažkoks Smetonos laikų šautuvas, kuris kažkur buvo paslėptas ir jo buvo naudojamasi. Ir ten iš tikrųjų lietuviai, kurie ėjo protestavo. Labai gerai, man labai patinka riaušės, man kaip patinka riaušės. Aš esu riaušių fanas. Tai, bet tie riaušininkai lietuviai, jie turėjo šautuvus. Ir iš vieno iš tų šautuvų jie visiškai rimtai nušovė vieną sovietų kareivį. Jis tą Viktorą Štatskich. Ir jis mirė. Dabar man nepatinka, kai žūsta žmonės per riaušius, nes aš pats dažnai dalyvauju riaušiuose, visada aš buvau riaušiuose Berlyne, Paryžiuje, Ispanijoje, Čilėje, man labai patinka, bet man nepatinka, kai žmonės žūsta dėl to, kad aš pats ten dažnai esu. Ir taip, tai yra tragedija. Dabar rusai sako, kad daliai iš tų 13 žmonių lietuvių galimai nušovė patys lietuviai, kurie šaudė galbūt į savus, galbūt jie šaudė į rusų kareivius, bet tai nėra kulkos, kurios buvo naudojamos sovietų kariuomeniai 90-aisiais metais, 91-aisiais metais. Tai buvo kulkos, kurios buvo naudojamos Smetonos laikais. Ir dėl to rusai sako, kad juos nužudė ne kareiviai. Bet suprantat, taip, tai be abejo, Sovietų Sąjunga nebuvo pasiruošus tokiom riaušiam. Tokių riaušių yra labai daug Prancūzijoje. Ir šaudo į minę paprastai vandeniu arba guminiam kulkom. Sovietų kariuomenė, policija tuo metu neturėjo tokių priemonių. Ir tai be abejo yra jų klaida. Tai va, tai reiškia žuvo žmonės. Po to rusai sako, kad dalis iš tų 13 žmonių žuvo dėl kelių eismo, reiškia, avarijų. Ir po to, ir jie jau mirė, buvo atvežti prie televizijos bokšto.
Aš nežinau, bet tokia yra rusų versija. Bet kokiu atveju, net Lietuvos prokuroras niekada nekaltino dėl šito Sovietų Sąjungos vadovybės. Vat šito, vat šita, šitas yra labai svarbus dalykas ir aš šitą aiškinu dabar jungtiniam tautom. Lietuvos prokuroras dėl sausio 13 dienos, dėl Medininkų bylos, niekada nekaltino Sovietų Sąjungos vadovybės. Sovietų Sąjungos vadovybė tai yra prezidentas Gorbačiovas. Jis niekada nebuvo įtariamasis šitoj byloj. Nei Medininkų, nei sausio 13. Ir dėl to mes negalim sakyti, kad tai Sovietų Sąjunga nužudė tuos žmonės. Taip įvyko, bet tokį sprendimą padarė policija. OMONAS, tai yra policijos padalinys. Prie televizijos bokšto buvo kareiviai, dėl to, kad neužteko policijos, nu dėl to, kad ir lietuviai turėjo ten labai daug šautuvų. Bet tai buvo žymiausios grandies pareigūnų sprendimai. Panaudot jėgą, šaudyt, nešaudyt, suprantat? Gorbačiovas apie tai nežinojo, ne anot manęs, o anot Lietuvos prokuroro. Nu tai va, tai viskas labai gerai. Labai džiugu, kad Gorbačiovas, reiškia, liko nekaltas šitoj situacijoj. Bet aš galvoju, kad jis iš tikrųjų turbūt nežinojo. Nu jis sėdi Maskvoje, tenai šturmuoja kažką. Jis nežino. Nu, tenai šaudo, taip. Po to aš be abejo parodžiau jungtiniam tautom tą išprotėjusią lentą. Lietuvoj kabo lenta vaikam, kurios atseit nužudė žydai, kad gertų jų kraują. Ne, žiūrėkit, tai yra netiesa. Ten yra žmonių, kurie ten tiki, kad žydai kažkada žudė lietuvių vaikus ir gėrė jų kraują, kad ten nebuvo to. Nu, aš nematau, suprantat, žydų šventraštis, tai yra Biblija. Originali Biblijos kalba yra hebrajų, žydų kalba, va šita. Žydai parašė šitą knygą, Bibliją. Ir Biblijoj jūs nerasit, nėra ten tokio dalyko, kad reikėtų gert vaikų krikščionių kraują. Nėra tokio dalyko. Tai dėl to aš nelabai tikiu. Aišku, žydų tauta yra labai sena, jie yra tūkstančiai metų. Nes matot, ir pati Biblija yra parašyta prieš tūkstantį metų, dar prieš Kristų. Bet be abejo galėjo būti kažkokie ten maniakai. Bet suprantat, va Čikatilo, ukrainietis, man atrodo, maniakas, tenai jis 52 vaikus nužudė, išprievartavo, ten valgė vaikų mėsą, ten yra aprašoma, kad tas Čikatilo mylėjusi su moterimi ir sekso metu su ją pradėjo kast jai krūtis ir valgyt krūtis. Suprantat, va, bet dabar ar visi ukrainiečiai yra tokie? Ne, tai yra psichas vienas iš 100 milijonų. Dabar ar galėjo būti tokių psichų tarp žydų? Be abejo galėjo. Nežinau, mes nežinom jų vardų, bet per tūkstantinčius be abejo galėjo, jeigu vat Čikatilo toksai buvo. Bet ar visi ukrainiečiai tokie kaip Čikatilo? Ne. Nu, tai yra. Bet taip, kad jūs rastumėt žydų šventraštyje, tai yra Biblijoje, pateisinimą, kad reikėtų gert vaikų kraują, to nėra. Dabar kodėl aš apie tai rašau? Dėl to, kad Bubnytė tenai sako, kad Lietuva yra labai demokratinė valstybė, labai, reiškia, visos tautinės mažumos labai laimingos ir taip toliau. Nu, tai aš atsakau, va žydų tautinė mažuma, va žiūrėkit, lietuviai pakabino memorialinę lentą Vilniuje, vaikam, kuriuos atseit nužudė žydai, kad gertų jų kraują. Nu tai aišku, kad tai yra nesąmonė. Niekas, nu šiuolaikinio pasaulyje niekas nepatikės, kad masiškai žydai gėrė katalikų kraują vaikų. Ne. Ir tai, kad tokia lenta Vilniuje kaba, tai parodo, kad vis dėlto šita Bubnytės vyriausybė yra debilų kažkokia vyriausybė. Debilų vyriausybė. Taip, tai vat. Taip vat yra. Tai ką, aš tikiuosi, kad dabar mūsų procedūra ir pasibaigs, ir mes jau greit gausim sprendimą, kad Lietuva turi atstatyti visus sovietų paminklus.
prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.